Mindaugo aktas 1259 ir panašiai, tai iš verčių, kuris pasako, kad Dainava, kuri taip pat vadinama Jėtveizė. Tai, žodžiu, tai yra, jie sutapatina tos pavadinimus. Kai kurie šaltiniai tiesiog pasako, kad Sūduva arba Jotvingiai, Dainava arba Jotvingiai. Tai yra, mes iš tų šaltinių nepasakytume, kodėl tiek daug pavadinimų tam pačiam kraštui. O dabar mes matom irgi tą pačią problemą šiandien, tai juk su kitais pavadinimais. Tai yra Suvalkija, Užnemunė, Sūduva. Tai šitas kraštas kaip užkeiktas, jis pasmerktas visą laiką turėjo daug pavadinimų. Tai štai, na, logiška galbūt yra ir Nalepos ir kitų tyrinėtojų prielaida, kad tie daugelis pavadinimas rado dėl, kad, na, sakykime, arčiau vokiečių buvo tas būtent Sūduva siaurąja prasme ir jie visus vadina Sūduvis. Arčiau lietuvių buvo Dainava siaurąja prasme, todėl jie visus vadina Dainavis. Arčiau lenkų buvo Paleksija siaurąja prasme, jie visus vadina Paleksėnis. Ir atitinkamai rusai. Vadinasi, kraštas turėjo kažkokį supratimą, buvo supratimas apie jo bendrumą, bet nebuvo sutarimo dėl to, kokį pavadinimą vartoti. Tarp kitko, dėl lietuviško pavadinimo Dainava ir Jotvingiai, tai net Būga yra pastebėjęs, kad ten Zietuvos krašte, ten Baltarusijoje, kur ten toliausiai lietuviais dar gyvena, yra toks kaimas Dainava, lietuviškai, o Baltarusijai vadina Jėtveizė. Vadinasi, yra visiškai sinonimiškumas tarp šito pavadinimo.